narių ir pradėsime 2016 metų lapkričio 29 tarybos posėdį, pagrindinėje posėdžio darbo tvarkėje 14 klausimų, vienas papildomas ir prie papildomų siūlymų į darbo tvarkį buvo įrašyti du, pirmąjį braukiant ir teikiant tik tai antrąjį klausimą. Taigi, pirmi tarybos nariai siūlau balsuoti, kas už pagrindinę posėdžio darbo tvarkę. 8. Gerai, pritarta vienbalsiai. Dėl papildomo darbo tvarkės klausimo, kas už? Prašau, balsuojam tarybos nariai. 11. Kas prieš? Susilaikė. Kadangi tarybos nariai balsavo po vieną kaip pianino grojimo, tai aš nespėjau sureaguoti. Prašom pakartoti. Gerbiam tarybos nariai, prašau gerbti Vidmantą Mateišą, kaip jisai skaičiuoja, visi taip greitą reaguoti ir suspėjo. Tai prašau dar kartą prabalsuoti, kas už tai, už papildomą darbo tvarkės balsą. 4, 5. 11. Kas prieš? Susilaikė. 3. 16 už, 3 susilaikius ir į papildomą darbo tvarkę įtraukti antrąjį klausimą. Pirmąjį išėmus dėl darbo plano projektus. Kas už? Aš dabar turiu būti pavaduoti. Kas už? Už tą papildomą klausimą antrąjį, nes pirmasis dėl bendro plano projektus patvirtimo yra išimamas. Gerbiam tarybos nariai, prašau balsuojam, kas už? Kas prieš? Susilaikė. 8. 11 už, 8 susilaikė, sprendimas priimtas ir pirmasis posėdžio darbo tvarkės klausimas dėl Širvintų rajono savivaldybės 2016 metų biudžeto dalinio patvirtinimo. Prašau, pranešėja Vilija Ramaškevičienė. Šalpos po posėdžio pasisakyti norės ir tarybos narys Vyta Šimonėms turės paklausimą ir tarybos narys Vyrbantas Mateika. O, tarybos, tai prašau. Labą dieną, yra pajautas savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl Širvintų rajono savivaldybės 2016 metų biudžeto dalinio pavadinimo. Širvintų rajono savivaldybės taryba vadovaudamasi vietos savivaldos įstatymu nusprendžia iš dalies pakeisti 2016 metų biudžetą, bus didinama biudžeto pajamos iš viso 703,8 tūkstančiai eurų, atitinkamai bus keičiama ir asignavimų dalis, dėl to šio sprendimo pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas ir septynas priedai ir išleistojų naują redakciją. Tarybos nariai, prašau, turite klausimą. Prašau. Karla Mano, iki sporto konkurso Širvintų mieste įkūrimas už šios pinigus, už 150 tūkstančių. Sporto konkurso, čia už šitas lėšas, kiek žinau, yra rengiamas skaitinis projektas? Ne kiek žinau, bet būtent yra vyriausybės programą įtraukti ir būtent tiek lėšų buvo skirta iš Vyko sporto komplekso projektų parengti. Ir projektas, kaip suprantu, yra patvirtintas. Ir gautas reikimas patikti. Taip. Prašau, toliau atarkus klausimų. Klausimų nėra. Siūlo balsuoti gerbiami tarybos nariai už šį sprendimą. Kas už? Kas prieš? Susilaikė. 8. 11 už, 8 susilaikė. Sprendimas priimtas. Antrasis sprendimas dėl šitų rajono savivaldybės tarybos 2014 metų. 25 dienos sprendimo numeris 1.149 dėl paramos mirties atvejų skyrimo iš Širvintų rajono savivaldybės biudžeto lėšų tvarkos aprašo patvirtinimo pripažinimo netekusių darbus. Prašau. Šio sprendimo projektu siūloma pripažinti netekusių darbus paramos mirties atvejų skyrimo iš Širvintų rajono savivaldybės biudžeto lėšų tvarkos aprašo, kad pasidariau įsigyvinęs paramos įstatymui. Šios lėšos iš jo buvo
vadinimo pašaukas minim, kurie nedeklaravo gyvenamosios vietos, tačiau faktiškai gyveno Šilutės rajone. O nuo rugsėjo 20-osios įvairios būtent minėtam įstatymui, parama tokiu atveju yra skiriama valstybės biudžeto lėšų. Prašau, tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už įsprendimą. Kas už? 8. Kas prieš? Susilaikė? Nėra, sprendimas priimtas 19 už. Dėkuoju, trečiasis sprendimas dėl Širvintų nuo savivaldybės neveiksnių asmenų būklės peržiūrėjimo komisijos sudėties ir komisijos veiklos nuostatų patvirtinimo. Šio sprendimo projektu siūloma patvirtinti sprendimo projekte išdėstytos komisijos sudėtį ir komisijos veiklos nuostatos. Tarybos nariai, prašau, bus klausimų. Klausimų nėra, siūlo balsuoti už šį sprendimą, kas už? 8. Kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas 11, 19 už, ketvirtasis dėl gatvių pavadinimų suteikimo. Šiuo sprendimo projektu siūloma patvirtinti sprendimo projekte išdėstytų pavadinimų. Tarybos nariai, klausimų nėra, siūlo balsuoti už šį sprendimą, kas už? 8. Kas prieš, susilaikė, nėra sprendimas priimtas 19 už. Penktasis dėl savivaldybės tarybos 2016 metų spalio 27 dienos sprendimo numeris 1.303 priedo pakeitimo. Prašau, dovilė, kūdėlė. Parengtas tarybos sprendimo projektas, kurios sukoma pakeisti Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2016 metų spalio 27 dienos sprendimo numeris 1.303 dėl projekto būsto vartavimo pradinio ugdymo skyriaus pastato žemės sklypo pritaikymas visuomenės poreikiams įgyvendinimo metu įsigytų baldų perdavimo patikėjimo teisę Širvintų rajono savivaldybės viešajai bibliotekai priedą ir išdėstyti jį naują redakciją. Priedas papildytas vienu baldu kopija. Kas nariai, prašau, kokius klausimus? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? 8. Kas prieš? Susilaikė, nėra, sprendimas priimtas 19 už, šeštasis dėl labai Širvintų knygyno įstatų patvirtinimo. Kėdėje ir tarpinėje. Klausimų nėra, siūlo balsuoti už šį sprendimą, kas už? Kas prieš? Susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai, septintasis sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2016 metų vasario 18 dienos sprendimo numeris 1.51 dėl Širvintų rajono savivaldybės kelių priežiūros ir plėtros programos finansuojamų 2016 metais objektų sąrašo patvirtinimo pakeitimo. Prašau tarybos sprendimo projektu siūloma pakeisti Šilutės rajono savivaldybės viešųjų kelių ir gatvių priežiūros ir plėtros programos finansavimą 2016 metais objektų sąrašą ir įdėstyti į naują redakciją. Tarybos nariai, ar jūs klausimai? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už? 3. Kas prieš? Susilaikė? 5. 14, atsiprašau, už, 5 susilaikęs, sprendimas priimtas, 8 dėl Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2016 metų sausio 28 dienos sprendimo numeris 1.42 dėl Širvintų rajono savivaldybės vietinės reikšmės skyrių sąrašo patvirtinimo pakeitimo. Siūloma pakeisti, patvirtinti Širvintų rajono savivaldybės vietinės reikšmės skyrių sąrašo ir įdėsti į naują redakciją. Čia dėl techninės klaidos sąrašo pasikeitė eilutė 2, tai yra 2666 metų metų tarybos nariai, ar turite vedėjai klausimų? Klausimų nėra, siūlo balsuoti už šį sprendimą, kas už? 8. Kas prieš, susilaikė, nėra, sprendimas priimtas. 9. Dėl Širvintų
kuriai siūloma patvirtinti Širvintų rajono švietimo įstaigų mokytojų pagalbos mokslo specialistų išskyrus psichologus atestacijos ir kūno pridėtumo šeimos programas. Privalomas dalyko mokytojų programai Širvintų rajono kompetencijų gimnazijos ir Žalimai ir pripažinkime etapus į 16 metų. Prašau, tarybos narė, ar turite klausimą? Prašau. Sakykite, kitų mokyklų mokytojai tas pats vienodas? Kitų mokyklų mokytojai tas pats nenori, nes tik spalio 15 dienos visą švietimo įstaigą švietimo skyriuje pateikė programas. Šiaip jau turėjau kitokią informaciją, to paragavau. Informacija jums tikrai yra netiksli, nes gautas dviejų mokyklų, iš kitų visų mokyklų gautas, bet besiatestuojančių nėra. Raštu visos mokyklos. Taip, prašau, ar turite dėlį klausimų? Klausimų daugiau nėra. Siūlau balsuoti, kas už? 11. 6. Susilaikė? 2. 17. Už? 2 susilaikė, sprendimas priimtas. 11. Dėl Širvintų rajono savivaldybės neformalių suaugusiųjų švietimo ir dešimtmečio. Atsiprašau, labai atsiprašau, gerbiami tarybos nariai. Dėl Širvintų rajono švietimo įstaigų mokytojų pagalbos mokymo specialistų 2017 metų atestacijos programos patvirtinimo. Su pakoreguotu. Taip, su šokiu žodžiu specialistų yra paleisti žodžiu išskyrus psichologus pačiame švietime. Reikia rašyti išskyrus psichologus. Ir šiuo sprendimu yra siūloma patvirtinti 2017 metų atestaciją sąrašas. Ir iš šito sąrašo yra išbraukiama pirmą kūrybę mokytojas, nes jos išsilavinimas neatitinka kvalifikacinių reikalavimų mokytojų metodų kvalifikacinė kategorija. Ir komiteto metu buvo pastatytos dvi pavardės ir tik po komitetų iš švietimo mokslo ministerijos atėjo raštiškas atsakymas į mūsų paklausimą. Mokytojo trūkumas išsilavinimas. Nepridėdinamas aukštesnė išsilavinimą. Pagal šitą galbūtį yra išsilavinimą išsilavinimą. Net aukštesnė išsilavinimą. Net aukštesnė išsilavinimą. Aukštesnė išsilavinimą. Komiteto buvo diskutuotų šitas klausimas. Tarybos nariai, ar turite vedėjai klausimų? Klausimų nėra. Siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? 7. Kas prieš? Susilaikė. 1. 18 už vienam susilaikė, sprendimas priimtas, 11 sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės neformalių suaugusių švietimo ir tęstinio mokymosi 2017 metų veiksmų plano patvirtinimo. Šiuo sprendimu yra siūloma patvirtinti Širvintų rajono savivaldybės neformalių suaugusių švietimo ir tęstinio mokymosi veiksmų plano 2017 metų. Prašau, atkirti klausimą. Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už? 8. Kas prieš? Susilaikė. Sprendimas priimtas 19 už. 12. Dėl Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2015 metų sausio 29 dienos sprendimo numeris 1.22. Dėl Širvintų rajono Laurynos Popos Gucevičiaus gimnazijos mokytojų ir pagalbos mokinių specialistų išskyrus psichologus atestacijos komisijos patvirtinimo dalinio pakeitimo. Pavadinimas po 2015 metų nuo sprendimo yra siūloma pakeisti Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2015 metų sausio 29 dienos sprendimo. Dėl Širvintų rajono Popos Gucevičiaus gimnazijos mokytojų pagalbos mokinių specialistų psichologus atestacijos komisijos patvirtinimo pirmo būtų sudaryta komisija. Jeigu komisijos narės geriau žinomas, komisijos nėra paskirti Regina Jarkūnė, Širvintų rajono savivaldybės administracijos švietimo kultūros skyriaus vedėja. Taip, prašau, tarybos narė, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas prieš? 8. Kas prieš? Susilaikė. Nėra sprendimas priimtas. Linkiuosi, dėkoju. 13. Dėl Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2014 metų kovo 27 dienos sprendimo numeris 1.62 dėl Širvintų rajono gimnazijos mokytojų pagalbos mokinių specialistų išskyrus psichologus atestacijos komisijos patvirtinimo dalinio pakeitimo. Šiuo sprendimu yra siūloma pakeisti Širvintų rajono savivaldybės tarybos 2014
prašau, turite klausimų, maršau, kad būdu nedešimtinė išsikalbėsite. Visi sunku ir tik jiems susikaupti. Prašau, klausimų nėra, tai siūlo balsuoti už šį sprendimą, kas už? Aštuoni. Kas prieš? Susilaikė? Nėra, sprendimas priimtas, vien prisidėkoju. 14. Sprendimas dėl pritarimo Kaišiadorių rajono savivaldybės bendradarbiavimo su Širvintų rajono savivaldybe sutarčiai dėl visuomenės sveikatos priežiūros paslaugų teikimo Širvintų rajono savivaldybės gyventojams. Prašau, klausimą pristatysiu mero pavaduotoją Ireną Vasiliauskienę. Prašau. Vadovaudamasi Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymu 20 straipsnio 2 dalimi 2 punktų Lietuvos Respublikos visuomenės sveikatos priežiūros įstatymo 6 straipsnio 2 dalimi. Šventuojama savivaldybės vardu sudaro sutarčių pasirašymo tvarkos aprašo patvirtinto šventuojama savivaldybės tarybos 2015 metų gruodžio 20 dienos sprendimo numeris 1/254. 4.1.5 punktų Šimintų rajono savivaldybės taryba nusprendžia pritarti Kaišiadorių rajono savivaldybės bendradarbiavimo sutarčiai su Šimintų rajono savivaldybe dėl visuomenės sveikatos priežiūros paslaugų teikimo Šimintų rajono savivaldybės gyventojams ir antras įgaliotas Šimintų rajono savivaldybės merui pasirašyti bendradarbiavimo sutartį. Tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už? Aštuoni. Dešimt. Sprendimas priimtas vienbalsiai. Dešimt. O kas prieš? Aš susilaiko. Kas susilaiko? Aš susilaiko. Vienas susilaiko. Atsiprašau, 18 už, vienas susilaiko, sprendimas priimtas. 15. Sprendimas dėl Širvintų rajono savivaldybės aplinkos apsaugos sprendimų specialiosios programos 2016 metų priemonių patvirtinimo pakeitimo. Prašau, Ričardas Kutrimas. Širvintų rajono savivaldybės tarybos teikime projektą pakeisti Širvintų savivaldybės tarybos 2019 dienos sprendimą. Dėl Širvintų rajono savivaldybės aplinkos apsaugos sprendimų specialiosios programos 16 metams priemonės prieš 10 dienų realizaciją. Prašau, tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už sprendimą, kas už? Aštuoni. Kas prieš? Susilaikė, nėra, sprendimas priimtas vienbalsiai. Dėkoju Ričardui ir 16 sprendimas dėl Širvintų miesto, bet šito nėra, šitas atsiprašau klausimas išimtas. Ir dėl Palmyros Pietkauskienės grąžinimo į Širvintų Ramačiau iš kitokinės mokyklos direktorius pavaduotojas ugdymo pareigas ir pavedimo Gaivai Dambrauskienei laikinai iš Širvintų rajono Čiobiškio kultūrinės mokyklos direktorius pareigas. Prašau, dalia man atsakyti. Prašau, tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už? Kas prieš? Susilaikė? Aštuoni. Septyni. Aš nebalsuoju. Gerai, balsuoju. 11 už, 7 susilaikė, sprendimas priimtas. Gerbiami tarybos nariai, klausimai baigėsi, bet turiu prieš pasisakant gerbiamiems tarybos nariam, turiu keletą pranešimų. Tai pirmasis, informuoju, kad gauti 5 vyriausybės atstovo reikalavimai dėl įpareigojimo paskelbti konkursų švietimo įstaigų vadovo pareigoms užimti. Šiuo metu rengiamas prašymas dėl termino pratesimo reikalavimų įvykdyti. Kadangi artimiausioje taryboje planuojama pateikti tvirtinimų Širvintų rajono švietimo įstaigų tinklo planą. Ten pokyčių tikrai bus. Sekantis klausimas informuoja, kad Vilniaus apygardos administracinis teismas 2016 metų lapkričio 14 dieną priėmė sprendimą administracinėje byloje
pagal vyriausybės atstovo Vilniaus apskrityje prašymą, Širvintų rajono savivaldybės tarybai dėl įpareigojimo atlikti veiksmus, kurią įpareigojo Širvintų rajono savivaldybės taryba nedelsiant patvirtinti kontrolės komiteto 2016 metų veiklos programą. Prašau kontrolės komiteto pirmininko pakomentuoti susidariusią situaciją. Tai yra paaiškinti, kodėl iki šios dienos nebuvo pateikta tarybai veiklos programa ir prašau gerbiamas Jonas Pumanecas. Ketvirtadienį gavau informaciją, kad vis tik tai yra skirtas mums sekretoriato atstovas, tai mes šitą darbą pradėsime dirbti. Kadangi jūs žinot, kiek laiko gulėjo nuostatai administracijoje ir kada jie buvo pateikti svarstyti tarybai. Ačiū, gerbiami tarybos nariai, iš tikrųjų kviesčiau padiskutuoti šito klausimu, nes jūs suprantat, kad tai nėra sekretorės darbas. Šitą darbą būtent daro ir atlieka kontrolės komiteto pirmininkas. Taip, kaip aš suprantu. Viskas yra gerai, jūs visi visko patenkinti. Blogai suprantat. Kuris teisės aktas nežinotų, taip. Ką? Tai kadangi tarybos nariai nenori šito klausimo diskutuoti, tai aš tada gerbiamus tarybos narius, ypatingai kontrolės komiteto pirmininką, nes čia būtent pirmininkui, mano toksai siūlymas įpareigoti kontrolės komitetą, parengti veiklos programą ir teikti kitame tarybos posėdyje ir prašau, kad tai būtų užprotokoluota. Ir už tai yra atsakingas kontrolės komiteto pirmininkas. Teisės skyriaus vedėjas siūlo už tai balsuoti. Teiks, viskas tvarkoja, jokių problemų. Gerbiami tarybos nariai, ar galime bendrų sutarimų teikti kontrolės komiteto pirmininkui tokį įpareigojimą? Taigi aš sutikau. Taip, yra sekantis. Informuoju, kad buvo parengtas etikos komisijos posėdžio protokolų projektas, kuris derinimui ir pastaboms 2016 metų 11 mėnesio 22 dieną 11 valandų 32 minutės nusiųstas etikos komisijos pirmininkui, kuris yra Vidmantas Mateika. Tą pačią dieną 2016 metais 11 mėnesio 22 dieną 12 valandų 22 minutės teisės personalo ir civilinės metrikacijos skyriaus vedėja gavo pilietės Apo Bočiūnės širvis redaktorės paklausimą, nurodymą elektroniniu paštu, kuriame rašome. Labadiena, Širvintų rajono savivaldybės etikos komisijos posėdžio protokole rašoma, kad nepridėti tyrimo dėl mano atvejo lėmė etikos komisijos pirmininko Vidmanto Mateikos balsas. Šiame posėdėje dalyvavę du komisijos nariai teigia, ką kita, ir kad Mateika balsavo už tai, kad tyrimą pradėti. Paprašus Vidmanto Mateikos patvirtinti, jis teigia tą patį, kad balsavo už tai, jog tyrimas būtų pradėtas. Prašau atsakyti, ar etikos komisijos posėdžio dėl Irenos Vasiliauskienės elgesio svarstymo protokole įsivėlė klaida, ar jis tyčia suklastotas. Jei įsivėlė klaida, prašome kuo greičiau pataisyti protokolą, kuris, kaip pradžioje sakiau, buvo nusiųstas tik tai etikos komisijos pirmininkui. Kitaip aš siūsiu neteisingai užpildytą atitinkamiems organams su raštišku Vidmanto Mateikos patvirtinimu, kad jis balsavo kitaip nei buvo užprotokoluota. Pagarbiai Andželika Bogočiūnienė, kalba netaisyta. Kaip matyti iš ką tik pagarsinto elektroninio laiško turinio, pilietė Andželikai Bogočiūnienė, galimai etikos komisijos pirmininkas išsiuntė nesuderintą, nepasirašytą protokolo projektą. Be kita ko, protokole buvo nagrinėjami klausimai nesusiję su Irenos Vasiliauskienės elgesio tyrimo pradėjimu. Kviečiu gerbiamus tarybos narius pasisakyti dėl šios situacijos, spręsti klausimą iš esmės ir ar šis
etikos komisijos pirmininkas gali toliau eiti etikos komisijos pirmininko pareigas. Prašau, ar turite... Galima man pasisakyti, ar viena pusiškai čia bus informacija melagingai skleidžiama. Prašau, gerbiamą visi mėnesį. Jeigu galimai toks betarpiškas susirašinėjimas, galimai. Tai jūs gal po du iš karto nepradėkit iš vienos pusės, gal galim ir man kažką atsakyti, ne, negalima? Ar iš karto visi gal penkiesi sustokit, pasakykite? Klauskit, aš negalėsiu merį atsakyti, nes pamiršiu, ką merė sakė po jūsų. Tau... Iš tikro, kai reglamentai yra prašyti, jeigu jūs pasisakėte prieš asmenį, asmuo turi teisę atsakyti. Ne, tu tai gal jie nori forų visi pasisakyti. Galima? Gerbama merė, gerbiamos tarybos nariai, taip esu etikos komisijos pirmininkas, kuris nusaikiai ir sąžiningai vykdo savo pareigas. Ir niekada gyvenime nebuvau nieko įtakojamas ir nebūsiu įtakojamas. Šis sprendimas susiklosti situaciją, jeigu jūs raštiškai kažką gavote, klauskite asmeniškai tos mens. Niekada niekam gyvenime netikiu jokio protokolo ir nesiršu teikti, po kol jis nebus mano oficialiai perskaitytas, nesupažindintas ar kažkaip kitaip nesuderintas. Tam tikros detalės, jeigu yra tam tikrų detalių iš protokolo, tai ne mano adresu yra kreipimasis. Ieškokite informacijos nutekėjimų kitoj vietoj. Sekantis dalykas. Tai yra, jeigu mes paliečiam šitą klausimą apie mūsų etikos komisijos darbą, pirmininkui leidus, jis gali būti viešinamas, kai jis jo užbaigimas etapas darbų arba aplamai užbaigimas šitas klausimas. Šitoje vietoje mano protokolas, kuris aš elektroniniu paštu atrašiau gerbiamai sekretoriaujančiai, kad jis netitiko eigos. O kodėl pasakysiu? Kadangi protokolė, šiandien aš viešai tą pasakysiu, protokolė buvo įvardinta, kad balsam pasiskirščius po lygiai, lemiamas žodis buvo pirmininko. Tai palaukite, jeigu pirmininko žodis nebuvo lemiamas, tai buvo mūsų komisijos apsisprendimo sprendimas. Ir nereikia kažkokios demagogijos čia daryti. Aš tą patį siūliu visiems etikos komisijoms nariams sąžiningai ir savo sąžinę elgtis pagal tam tikras normas, kurios mūsų pareigoja etikos komisija. Ir nereikia kažkokio išradinėti dviračio. Jeigu norite kažkom apkaltinti, prašom, aš laukiu. Toliau. Pasisakymą. Prašom. Gerbiamas etikos komisijos pirmininkė, aš pati etikos komisijos narė, tai aš norėčiau iš tos pozicijos ir paklausti, tikrai gerbiu jūsų poziciją, jūsų kritiškumą, jūsų principingumą ir manau sąžiningumą, bet vis tiek genetinė keistai atrodo, protokolas, kuris jūsų nepasirašytas, atsidūrė kažkodėl kaip žmogų, kuris suinteresuotas. Šis žmogus čia yra, kad paklausė, iš kur jis gavo tą protokolą. Prašom. Aš noriu, mane šmeižite, o aš noriu, šitas žmogus yra, tiesiog nekistata. Kodėl mes už akių galim šnekėti? Etikos komisija jūs turėjote galimybę ne kartą pasisakyti. Mes nedarom jokio tyrimo, yra konkretus faktas, mes turime darbuotojo tarnybinį. Kas tą faktą suformulavo? Darbuotojo tarnybinį pranešimą, tarybos narius, po tokio tarnybinio pranešimo, tarybos narius mes privalome informuoti. O tik jūs, čia visi esantis tarybos nariai, nuspręsit, ar reikia svarstyti šitą klausimą, ar reikia žiūrėti, iš kur nuėjo protokolai, kurie net nėra pasirašyti, o tik nusisti pirmininkui derinti, kaip jie atsiduria pašalinių žmonių rankose ir kodėl tie pašaliniai žmonės pradeda mūsų savivaldybės administracijos specialistam reguliuoti, kas turi būti protokolė įrašyta, kas ne. Kai tai tiesiogiai bendradarbiauja komisijos pirmininkas su atsakingu sekretoriumi. Tai klausimas yra apie tai ir prašau nedaryti turbūt. Tarybos nariai, kokie dar būtų? Aš jau mėlyje, kad tai pridėjo, bet lygiai tą patį norėčiau paklausti etikos komisijos pirmininko kompetencija tokia yra, kad galima manipuliuoti žmonėmis galimai, perduoti informaciją, nesuderinus, nepabaigus darbų ir kaip mums jaustis etikos komisijos nariams, kurie esame ir nusiteikę dirbti toje etikos komisijoje,
ir svarstyti tos klausimus iki pabaigos, jeigu dar prieš nusvarstant ir baigiant, kažkodėl informacija yra informacija kažkaip pasiekė tos žmonės, kurie yra skundų autoriai ir panašiai. Tai aš net neklausimu, aš tiesiog etikos komisijos narių noriu paklausti, ar mes neturime etikos komisijoje svarstyti tokio... Aš iš karto. Labai atsiprašau. Jau noriu svarstyti kažkokį. Galiu pasakyti, kad šitas tyrimas buvo užbaigtas ir pirmininkas privalo pasirašyti ir išsiųsti atsakymą, kuris buvo pateiktas. Gerbiama sekretorė, mes tą padarėm, taip, informaciją nusintėm. Kodėl jūs vėl bandote apšmeišti, kad aš neprivalau atskleisti? Aš privalau išsiųsti atsakymą, kuris užklausą davė mums. Aš privalau tam tikrų detalių, kurias dabar jūs pasakojate, taip, galbūt jos kažkur kažkas paviešino. Jeigu praeita etikos komisijos pradžioj, 16 metais, mes, klausykite, aš niekam neįsiunčiau, galiu parodyti savo paštą. Jeigu mes 16 metais pradžioje etikos komisija svarstė tam tikrus tarybos narius ir mūsų tyrimas tik buvo užbaigtas tą pačią dieną, vienas iš žiniasklaidų priemonių iš karto buvo paviešinta informacija. Norėčiau galbūt ir prisiminti šitą atvejį, kadangi etikos komisijos pirmininkas šito leidimo nedavė. Jums pakartoti dar toliau visą kitą. Dar ir prieš užbaigėt. Ačiū labai. Nesikaršiu. Prašau, gerbiami tarybos nariai. Aš galiu pasakyti, ne, jūs negalite, nes čia nėra tyrimas, čia kalba tik tai tarybos nariai. Čia šmeižimas. Ne tyrimas, čia šmeižimas. Prašau, gerbiamas nenorėjimas. Aš praėdėjau, kad jie turėjo galimybės dalyvauti etikos komisijoje, buvo ir pirmininko pavaduotojas, ir laikinai einantis pirmininko pareigas. Jis žinau, kad tam visą tvarką. Mane tai šiek tiek stebina, kad užklausimai dėl kažkokio protokolo, kažkokio neaiškumo eina sekretorijai, o ne tiesiogiai pirmininkui, nes realiai pirmoji turi būti informuotas arba gavo paklausimą pats pirmininkas ir jis jau duot nurodymą išaiškinti, kur tas paklausimas yra. Tai mane šiek tiek stebina, kad buvo kreiptis į sekretoriatą ir ten duodami kažkokio nurodymą. Realiai tai yra pirmininko darbo organizavimo. Tai gerbiamas tarybos nariai, jūsų siūlymas? Aš tai siūlau pačiam pirmininkui šiek tiek sustvarkyti tą darbo tvarką etikos komisijoje ir nedaleisti tokių dalykų. Pačiam pirmoji išsiaiškinti ir duoti nurodymus, kas turi ką pataisyti. Prašau, tarybos nariai, ar... Mes taip ir neatsakome, nors to nutekėjusi. Tai gerai, tai tada gerbiami tarybos nariai vis tiek yra privalu išsiaiškinti, kaip ir per ką nutekėjo šitą informaciją, yra protokolai, nes čia gali tuo ir nepasibaigti, jeigu tokie dalykai vyksta. Tai mano siūlymas būtų etikos komisijos posėdėje, etikos komisijos nariams apsvarstyti pirmininko elgesį ir kitam tarybos posėdžiui pateikti išvadas. Gerbiami etikos komisijos nariai, aš gerbiamą tarybos narį dar pabaigsiu. Ar galime bendru sutarimu? Ne, negalime. Tikrai čia negalime. Tai gerbiami tarybos nariai, tada reikės balsuoti. Tai jūs kreipkitės rašysi į etikos komisiją. Nes kažko parašytų atveju, jūs būsite išprašyti iš posėdžių salės. O gal ta informacija iš tikrųjų kažkur kitur nutikėjo? Gal čia specialiai šantažas ar dar kažko? Aš pasiryžęs. Galim pasidiskutuoti. Tai bus komisija apsvarsti šitą dalyką ir bus pateikti. Taip, aš savo galiu šiandien elektroninį paštą atidaryti ir parodyti. Pirmininko pavaduotojas Darius Valkauskas, aš kaip žinau, tai jūs tada esate įpareigojamas sušaukti etikos komisijos posėdį ir apsvarstyti šitą klausimą ir pateikti iš to. Kas jį pareigoja? Kas jį pareigoja? Kas jį pareigoja? Tarybos nariai. Kokie? Reikėtės rašų etikos komisiją su prašymu, kad svarstytų kažką. Taip, gerbiami tarybos nariai, gerbiamas sekretorė ir gerbiamoji, prašau nedaryti turgaus tarybos posėdžio metu, nes sekantį kartą jūs nebūsite įleista į salę. Čia tarybos nariai dirba savo klausimais, kai jūs būsite iškilti.
iškviesta į atitinkamas institucijas, kaip jūs gavot šitą medžiagą, jūs galėsite ir pasiaiškinti. Man jūs pasiaiškinimo nereikia. Ar galiu aš? Taip, prašau, gerbiama. Tai galiu prašau, etikos komisija yra preliminariai. Iš kur taip aiškiai žinoma, kad būtent ponas Mateika nutekino? Juk ten yra keletas žmonių. Kodėl ponas vienas žmogus galbūt reikėtų kažkaip tai formuluoti taryboj šitą klausimą? Kitai, nekonkrečiai, kas, bet kas iš tų narių, nebūtinai Mateika turėjo nutekinti. Taip, gerbiama, aš tai žinoma. Ne, jei jūs iš karto formuluojate, jums reikia, nu, o pačiai tai aišku, čia nesunto, ko nevaikinti didelės reikšmės, bet kadangi jūs turi daugumą, tai aš aišku, kaip jūs priimsiu. Visada aišku, kaip bus tas klausimas. Bet aš sakyti, taip tiesiogiai, grubiai formuluoti, kad taip matei, kad kaltas, kai yra keletas narių, tai yra, nu, kažkaip tai neaišku. Gerbiamas tarybos narė, aš tada dėl etikos jums šiek tiek truputėlį atsakysiu. Jūs pasiskaitykite protokolą ir pirmiausia, sekretorė, kuri posėdžio metu viską protokolavo, protokolas pirmiausia yra siunčiamas tik vienam vieninteliam žmogui, tai yra etikos komisijos pirmininkui. Absoliučiai nei kitam tarybos nariui nėra protokolas siunčiamas. Ir mes esame valstybės tarnautojo gavę tarnybinį pranešimą. Ir yra visi fiksuoti faktai, kad tik tai tas atsakingas valstybės pareigūnas siuntė tik tai etikos komisijos pirmininkui. Tai gerbiam etikos narė, su visą pagarbą jums nedarom čia turkaus, susirinksit etikos komisiją, išsiaiškinsit, įsigrėsit valstybės tai tarnautojo specialybę. Gal iš karto paklausim ir žmogus pasakys ir nereikės čia jokių tyrimų. Žmogus yra vietoj. Paklausim, kodėl jo nenorim paklausti? Kodėl šito žmogaus informacijos nenorim paklausti? Šimonėlis tarybos narys buvo užsirašęs paklausimą dėl pateikimo dokumentų. Prašau, gerbiamas vadovas. Ką? Taip. Su parašomis privalėjom atsakymą duoti. Gerbiamas vadovas. Ką darysi? Šių metų 23 dieną buvo pasvešta sutartis foto politų šitų mieste įkūrimas. Tai, kągi, aš spalio 11 dieną kreipiausi į Savivaldybės administraciją prašydamas leisti man susipažinti su šios sutarties finansinė dalimi kainos. Ir kad tai būtų greičiau, kad neapkrauti į Savivaldybės darbuotojų, aš nurodžiau daliau nuorodą, yra kaip suprantamas konfidencialumas viešos atrinkimuose. Po mėnesio, lapkričio 9 dieną, aš gavau atsakymą iš Savivaldybės administracijos, kad pasiūlymo finansinė dalis kainos yra faktikos, kaip pridėsime tinklalapyje, ketvirtis viešų pirkimų informacinė sistema, kokia yra. Bet yra tas patalpinta. Turiu patikinti, kad ten tokios informacijos nėra. Ir aš gavęs tokį atsakymą, bet aš kreipiausi į viešų pirkimų tarnybą. Su paklausimu. Ir aišku, aš gavau tą patį išaiškinimą ir tą pačią nuorodą, ką siunčiau jums, kas yra konfidencialu viešuose pirkimuose. Tai galiu pasakyti, kad ten, kur yra patalpinta, tai yra įkainuotas veiklų sąrašas, kurį šiuo atveju, kai jūs pirkimą pasirinkote, jis nėra konfidencialus. Ir visos etapų kainos, tarpų kainos, turi būti neištirintos, o turi būti paskelbtos. Tai aš čia jūs informavau, parašiau dar vieną prašymą, kurį aš paliksiu viename langelyje ir kviesčiau jūs nesislėpti, o patalpinti šitą tikrai būtų veiklų sąrašą. Ir tiek, aš jūs dėmesiu. Gerbiamas tarybos nariai, jūs puikiai žinote, kad konkursai vyksta pagal viešųjų pirkimų tarnybos įstatymą ir niekas niekur nesislėpia. Bet būkit geras, aš visų širdų rajono žmonių vardų prašau, sąžininkai šių dabar sakau, visų širdų rajono žmonių vardų prašau. Nekaišiukit jūs pagaliu, jeigu mes darom dar su savo skundais, įvairiausiam replikom, įvairiuose instancijose ir organizacijose, jūs netrukdykit mums dirbti. Dar praeis 2 metai, jūs darykit ką norite. Jūs kandidatuokit, jūs dabar mums leiskit pabaigti dar 2 metus, įvykdyti žmonėm duotus pažadus, netrukdykit. Aš suprantu, kad jums dabar yra labai sunku gyventi. Jūs net ką kitaip įvykdyti. Tai jūs matėte absoliutų sąlygą.
skolas ir paskolas ir rezultato nematė niekas. Matė tik tai kasamus milijonus išmarė. Dabar mano žmonės reikia dar. Aš suprantu, kad jums buvo. Bet jūs būkit vyras ir susilaikykite. Vardant žmonių. Jūs kalbėjo, aš jums netrukdžiau. Ir gerbėjai tarybos nariai. Tai iš tikrųjų taip. Čia jūsų pasisakymas kaip ir nebuvo. Jūs pasisakymas kaip jūsų pasisakymas. Aš jūs ir replikai jums atsakiau. Tai gerbėjai. Mes pažiūrėjome tik du ar tris pirkimus. Ir galiu pasakyti, kad Šilutės savivaldybėje šitais pirkimais yra blogai. Labai blogai. Tai aš į dar kartą kviečiu. Tai klausyk, jūs kreipėtės į visus. O aš kreipiau. Jeigu kažkur aš noriu pasakyti, problemų yra, tai jūs įsivaikote įstatymų, nesivaikote įstatymų, aš tai vargiu raštu. Ir galiu jūs tam įsivaikote. Aš nesakau nė vieno savo žodžio, nė vieno savo parašyto sakinio, kadangi aš prieš tai įsitikinu, tris kartus patikrinu, tik tada sakau. Tai aš sakau, kad jūsų pirkimai neskaidrus ir neracionalus, ir tai aš dar kartą įvardiu ir įvardysiu, ir toliau, aš esu tarybos narys, rinktas, opozicijos narys, ir aš negaliu, bandydamas reikės viską tylėti, dėl darbo vietos. Aš turiu darbo vietą 10 metų, aš nebedirbu meru, aš nebedirbamas kabėl, aš nė vieno darbo nesisakau, nė vieno žodžio nesisakau, nė vieno straipsnio kažkokio nesisakau. Tai va. Tai iš tikrųjų. Jūs gerbite jūs. O filmuokitės darbo. Gerbite kitus žmonės, kitų nuomonę. Mano yra prašymas. Ačiū, jau pasakė tą patį kartuotės. Jūs sekantį kartą, kai į STT važiuosit su Valkausku į mokymus, ten į tuos bendravimus, aš labai prašau asmeniškai jūsų, pasiūlykite šimonėlį. Išsiaiškins, užduos ten klausimus, dar eilinį kartą mūsų patikrins ir visiems bus nandušės pranė. Labai gerai. Mano yra prašymas toksai, sekantį kartą, ne du tarybos nariai, o trys tarybos nariai, kaip tik jūs pakvietimas. Gerai? Ačiū ir dabar prašau Mateiką paklausimas dėl labai Širvintų šiluma veiklos. Gerbiama merė, gerbiami tarybos nariai, gerbiami Širvintiškiai. Turime paklausimą mes opoziciją dėl OB Širvintų šiluma veiklos. OB Širvintų šiluma direktorių Raimondą Ragauską prašome paaiškinti, ko remdamėsi ir kokių tikslų 2016 metų biudžetinių metų reikalingų pirkti prekių paslaugų ir darbų sąrašą papildė su teisės aktuose apibrėžta UAB Širvintų šiluma veikla nesusijusi Širvintų pirkimu. Širvintų rajonas savivaldybės komunalinių atliekų aikštelių vietų išdėstymo schemos parengimas, kurio vertė yra 12 tūkstančių eurų plus PVM. Pažymime, kad OB Širvintų šiluma pagrindinė veikla yra šilumos ir karšto vandens tiekimas. Tad šį paklausimą adresuojame merei, taip pat užregistruosime pirmame langelį. Ir vadovaudamėsi reglamento nuostatomis, prašome savivaldybės merę įtraukti į OB Širvintų šilumą direktorius Raimondo Ragausko atsakymu į paklausimą svarstymą į kitos savivaldybės tarybos posėdžio darbuotojų. Ačiū. Šito įstaigų yra didesnis priešininkas dėl užmerį yra valdybos pirmininkas. Taip, gerai. Prašau, Alfonsas Romas Maršalka. Ir dar išsiaiškintam viskas iki galo. Tam, kadangi pusė čia
tarybos narių nebuvo pasidėti, tam nesitarybo sprendimas. Šitas klausimas, ar išsiaiškintas, ar ten tiesiog buvo iškeltas bereikalingai? Šiais mokslo metais, kaip niekada anksčiau, buvo ypatingas dėmesys kreipiamas mokinių vežiojimui. Nebuvo gauta papildomą mokyklinio autobusiuko. Visa švietimo įstaigos, kaip ir kiekvienais metais, švietimo skyriui pateikė mokinių sąrašus, maršrutus, laiką. Šitie sąrašai buvo išanalizuoti. Buvo rasta tam tikrų trūkumų. Tada švietimo kultūros skyriuje buvo suorganizuoti net trys posėdžiai šitą temą. Šituose posėdžiuose dalyvavo mokyklų atsakingi asmenys, kurie organizuoja vežimą, švietimo įstaigų direktoriai. Buvo viskas detaliai išanalizuota ir šiandien galiu patikinti, kad visi maršrutai pagal mokinių ir tėvų pageidavimą yra organizuoti optimaliai ir teisingai. Yra prasilenkiančių mokyklinio autobusų dėl to, kad mokiniai mokosi gyvendami viename kaime skirtingose mokyklose. Šarkiškio atvejas taip pat buvo pažiūrėtas, tai ten iš tikrųjų vienu metu 7.18 ir 7.17 pravažiuoja du mokykliniai autobusai, bet jie mokinius veža į skirtingas mokyklas. Vienas iš autobusų yra Alionių skyriaus, kitas yra pradinės mokyklos, kuris surenka Atžalino mokinius, pradinės mokyklos mokinius ir gimnazijos mokinius. Autobusas talpina po 19 vaikų. Ir tiek, kiek telpa, tiek yra susodinimų. Kartais tie autobusai būna iš prašalės žiūrint ir nepilni, todėl kad vaikai vieni serga, kitus kartais veža tėvai, tretis būdrauja iš jis mokyklą neatvažiuoti, bet jeigu yra konkrečių nusiskundimų, visa dokumentacija ir yra švietimo skyriuje, viskas yra patikrinta ir kaip niekas į šitą vežiojimą pažiūrėta labai atsakingai. Todėl, kad buvo tikrinta mokinių vežiojimo visoje Lietuvoje tikrinama valstybės kontrolė, buvo tikrinti visi vežiojimo aprašai, mūsų savivaldybės vežiojimo aprašai buvo teisingai parengti. Šitoje srityje nusiskundimų tema, kai gavom juos tyrėm, netgi sėdam į mokyklinius autobusus arba į privatų automobilį išmatuojant kilometrų. Tas, kas kreipiasi į mus, tiesiog išimtumo skyrius visada gauna. O šiaip galiu patikinti, kad iš tikrųjų viskas organizuota, taip kaip priklauso pagal švietimą. Gerbiamas tarybos nariai, prašau. Patikslinkite, tai buvo pas jūs nuperkta, ar neatėjo žmonės į švietimo skyrių aiškinti? Tai tiesiogiai klauskit, Vidmantas Mateika buvo ar ne, kuris čia chaosą kelia visada, ne? Norite manęs taip pasakyti, taip? No. Taigi, tai ką pakartoja 10 kartą patį klausimą, kurį jau sakėte? Aš čia pasakiau salėje, o ne kiekvienam kabinete vaikščiau. Tai pakartokit dar trečią kartą ar ketvirtą kartą patį klausimą. Aš noriu išsiaiškinti. Ar Mateika buvo, tai? Pasakykite, ar Mateika buvo, paskutinė nebuvo. Kam 10 kartų? Na, jūs norite įžeisti, tokiu būdu nieko neištraukite iš gerbiamos vedėjos, tai norite dar kartelį? Aš labai gerbiu. Aš tikriausia tarybos nariu. Aš išmiršau, nes kalbų iš tikrųjų galiu atsakyti, kad nebuvo. Aš turiu Vidmantui atsakyti tuo pačiu. Prašau. Jūs, aš ne jūsų klausiu visų pirma, antras dalykas, tai jūs jaučiatės kaltas, kad taip chaosą kėlėte komitetą? Tai magogės jūsų neatsakys. Aš noriu atsakyti į klausimą, kad iš švietimo pažiūrės niekas nesikreipė. Ir tuo pačiu aš noriu skaičiuoti. Aš noriu kreiptis į etikos komisijos pirmininką. Kodėl etikos komisijos pirmininkas dabar pasakė, ką, nieko neištraukite iš vedėjos? Mes tikrai nuoširdžiai atidirbom šito klausimą. Tai viską patikrinom. Kas čia per pasakymas? Jūs nieko, aš pakėliau balsą, kaip jūs kėlėt. Tai labai gerai, aš mėgstu pakeltus balsus. Gerai, gerbiamą vedėją kreipėsi Karščiūnį, iš tikrųjų Mateika per komitetą labai daug reiškėsi ir jisai žadėjo vedėją ateiti išdėstyti konkrečius faktus, bet kaip eilinį kartą tikriausiai apsimelavo, neturėdamas jokių faktų. Meluojate? O norėdamas pažadus, aš sakiau. Žeisti vicemerę, švietimo skyriaus vedėją, bet gerbiami tarybos nariai, mano mėly brangūs administracijos. Ne taip lengva kovoti, ką darysim? Mažiau kreipkite dėmesio,
klausė, kuri buvo visada klausomasi.